Iš visų paukščių, gervė užima ypatingą vietą lietuvio širdyje. Tai didelis gražus paukštis, turintis įspūdingas plunksnas, mokantis šokti ir turintis nuostabų balsą. Balsą, kuris žmonės skirtingais metų laikais veikia visiškai skirtingai. Gervės įskrenda, rėkia labai labai gražių balsų, trimituoja, bet labai liūdnas tas balsas. Visi žmonės verkia, nes kaip liūdna. Ir tada grįžta pavasarį, lygiai tokiu pačiu balsu, lygiai taip pat rėkia, lygiai taip pat trimituoja ir visi žmonės džiaugiasi, nes gervės linksmai trimituoja, grįžau į gimtinę, jei, gervės grįžo, kaip smagu. Pati pirmoji gamtininko užrašo ekspedicija buvo būtent pas gervės. Tada stebėjome jų įspūdingą rudeninį atsisveikinimo spektaklį. O šioje ekspedicijoje sutiksiu pirmasias iš pietų grįžusias gražuoles, stebėsiu jų šokius ir žiūrėsiu, kaip jiems sekasi auginti mažylius. Prieš 30 metus pirmosios gervės pasirodydavo tik kovo viduryje, o dabar jau yra įprasta jas sutikti vasarį. Prieš 2 metus vienas gerviukas net sėkmingai peržiemojo pas mus. Pačios pirmos gervės, kai grįžta, jos pasilieka laukuose, kurie yra dar nesuarti. Nuo pernai metų, pavyzdžiui, labai jos mėgsta kukurūzus. Ir ten yra daug kukurūzų, likusių burbuolių galima surasti, jos tada skrenda, lesa sėklas ir ten jas galima pamatyti. Kartais prie medžiotojų bokštelių, pavyzdžiui, miške aikštelėse, ten yra grūdų palikta, tai jos eina lesinėja šitos grūdus. O paskui, kai jau visur nutirpsta sniegas, tada pievose, laukuose. Važiuoju, dairausi po ką tik sniego atsikračiusius laukus. Štai, pagaliau sutinku. Pirmosios gervės. Mano pirmosios gervės. Šalta dar. Ką jūs čia veiks? O! Pas mus pastarosiomis žiemomis tiesiog nėra ištisinio sluoksnio sniego. Pavyzdžiui, pačios pirmas gervės visada pasirodo pajūryje. Pajūryje to sniego iš viso būna vos 2 dienos, kai jo yra. Tai tik reiškia, kad keičiasi klimatas. Štai, patys matote. Pastaraisiais metais gervės beveik visą laiką grįžta vasario mėnesį. Šiemet, pavyzdžiui, grįžo vasario pradžioje. Ir va dabar čia yra pačios pirmosios, kurias aš pamačiau. Jos dabar grįžta, vaikštinėja, po 1, po 2. Jeigu aš eičiau arčiau, pradėtų klykauti, ir paskui, aišku, nuskris. Pasivaikšto, pasimaitina, jos niekada negrįžta dideliais būriais. Nu, ten 10 paukščių galbūt. Bet dažniausiai jau iš karto poromis. Savo vietoje, vienoje vietoje, kitoje vietoje, laukuose kažkur, tai kukurūzuose, ten, kur dar yra, galima susirasti maisto. Tiesa, jei anksti pavasarį ar vasarą matote didesnės gervių sankaupas, žinokite, čia bus neperintis paukščiai. O tada jos jau pasirinks savo mėgstamas perėjimo vietas, greičiausiai, jeigu ten pernai perėjo, tai ir dabar ten pat perės, prie pelkutės, prie kirtavietės kokios šlapios. Ir jau ten šalia lankysis. Miegos toje pelkėje ir maitinsis laukuose. Ir pradės tuoktis, tai yra prasidės šokiai. Pačios pirmosios dar nešoka, truputėlį vėliau prasidės gervių kliksmai, gervių šokiai, gervių muštynės. Dėl geresnės teritorijos kovo gale bus lizdas ir jau pradės dėti kiaušinius. Gervės labai anksti pradeda perėti. Kovo pabaigoje jau būna padėti kiaušiniai. Bet kol dar perėjimo sezonas neprasidėjo, lakstau po palaukės ieškodamas gervių, tikėdamasis, kad jos man, na, ne man, o viena kitai sušoks.
kai gervės grįžta ir kai pačios pirmos grįžta, šiaip labai labai įdomu juos stebėti. Jos iš tikrųjų atrodo linksmesnės, vaikšto. Tada vienas iš poros narių, kiek stebėdavau, dažniausiai patinas yra vos didesnis. Šiaip labai labai sunku jas atskirti. Jis iš karto pradeda taip vaikšto ir hut. Ir tada, kad pradeda klykti, kad pradeda mosikuoti sparnais, ajajaj, kaip faina. Nutyla. Ir vėl ramu. Ir tada vėl eina ir vėl. Tai pradeda tupčiot ir tada jau šokinėja, dar pasiema kokią nors žolę, mėto į viršų, aukštyn, žemyn. Tai yra jų tuoktuvinis ritualas. Kad va, žiūrėk, kaip aš fainai šoku, kaip mums linksma dviem kartu, mes čia kaip auginsim vaikus, pašokam kartu, tada prisijungia patelė, vienas prieš kitą šoka. Gervė labai akylas paukštis ir jai dažniausiai nepatinka žiūrovai. Tad tenka slinkti. Prislinkau prie gervio, rastoputėlį toliau laukose ir bandysiu sulaukti, kai jos pradėjo šokti. Dabar įsitaisė mėgoti. Ir aš einu įsitaisysiu mėgoti ir palauksiu, kol gervės pailsės. Vis tiek jūs kažkada taip pasitvarkiusios, pavargiusios, pašoks. Jos mėgsta pašokti. Puiku, gervės manęs nemato. Ir be šokių pademonstruoja dar ir kitokių judesiukų. Papūtus visas plunksnas, sparnų plunksnas, kurios užauga labai ilgos, didelės ir žmonės galvoja, kad ten uodega, bet ten yra sparnų plunksnas, užverčia galvą ir trimituoja. Tai va čia yra jų teritorijos pažymėjimas. Ir gervės nejuokauja. Jos labai atsakingai žiūri į savo teritorijos apsaugą. Jos labai labai stipriai mušasi ir labai žiauri. Su kažkada tai iš toli stebėjęs muštynės kapojasi geras 10 minučių ir viena gervė vos išnešė sveiką kailį. Su tokiu didžiuliu snapu, kai duoda per galvą, tai skauda. Ten plunksnos tik tai byra visa šalis. Jeigu yra lizdo teritorija, gervės labai labai saugo savo lizdą. Ne tik tai patinas saugo lizdą nuo visų įsibrovėlių, nesvarbu, tai atėtų šerna, žmogus, gerai, nuo žmogus gal pabėgtų, bet šerna bandytų vyti. O jeigu atskrenda kita gervė, tada jau negerai. O pasirodo, kartais net nereikia slėptis, kad pamatytum įspūdingus gervių šokius. Kartais jos gali pademonstruoti juos ir stebint žiūrovams tiesiog nuo kelio. Pavasarį gervės visai kitokios nei rudenį. Rudenį gervės susibūrė į būrius, jau pasilgusios, čia mes jau kartu norim pabūti, draugai visi skraido būriais, lakioja būriais, maitinasi būriais, miega būriais, nuskrenda į pietus, pietuose būna būriais, parskrenda viskas, viso gero. Smagu buvo, ate, iki rudens, tai yra iki rugpjūčio mėnesio. Ir jokių čia draugavimų paromis ar vaikščiojimų į svečius. Nuo kovo iki liepos vidurio gervėms rūpi tik šeima ir namų ūkis. Gervės labai nemėgsta kaimynų. Jeigu net viena gervė atskrenda, prisitrina ir vaikšto šalia, jos tik atrodo, kad taip draugiškai vaikšto, paskui pašoka, kai duoda į galvą iš kojos, nei iš jo, nei iš to, ir išvėja. Nes, aš turiu porą, mano gaminė pora čia yra mano žmona, ar čia mano vyras, dinkiši, viskas. Jokių čia man vaikščiojimų šalia. O šalia lizdo teritorijos jos dar aršesnės. Ir tada ir labai rėkia, ir labai pyksta, ir šiaip netgi praskrendant kitom gervėm, iš karto pradeda užverčia galvas, pradeda rėkti. Ir netgi kokioje nors teritorijoje yra daug lizdaviečių, kas 5-6, ir tada pirma gervė ryte, kai surėkia, tada visur atsiliepia gervės. Pirmas surėkia, sutrimituoja ir tada visur.
kai tik grįžusios gervės užima savo teritoriją, iš juodalksnių, beržų šakelių, įvairių viksvų, žolių pradeda krauti nemažą lizdą. Būna arčiau savo pelkės. Dieną tvarkosi lizdo teritorijoje, prižiūri pelkę, nuskrenda laukus pasimaitinti, tada vėl lizdo teritorija būna šalia ir miega dažniausiai jau lizdo teritorijoje. Tai yra vakare, naktį, sutemus, prietemui, atskrenda į lizdo teritoriją, tada būna tenai. Ir man būnant panašiam prie tokio nendryno, visiškai netikėtai gervės pro pat mane praskrido ir visai šalia atsitupė. Kadangi buvo prietema, jos manęs nematė, nes šiaip tai labai akylas paukštis. Už kokių 20-30 metrų jos tenai tvarkėsi, biški klykavo, lizdą žiūrėjo, kur kas yra. Ir dažnai jie peri toje pačioje vietoje. O lizdas tai yra jų tiesiog žolių, šakelių krūva, pakankamai didelė. Ir turi būti šalia vanduo. Jos nemėgsta tiesiog ant sausumos. Turi lizdą skirti nuo sausumos bent vandens roželis. Gervės tvarkosi, šoka, poruojasi. Poravimosi balsai ir ritualai taip pat labai įdomus. Kai gervė pradeda keistai kurkti, jau iškart gali pasakyti, kad tuoj poruosis. Netrukus gervienė deda poro kiaušinių. Peri patelė, o patinas saugo savo damą, saugo teritoriją, prižiūri, kad ten nieko nesitiktų ir maždaug po mėnesio prasikala gerviukai. Dažniausiai tai būna gegužės pati pradžia. Pirma išsirita vienas gerviukas, po dienos antras. Mažyliai išvysta pasaulį pukuoti it viščiukai, bet būna silpnučiai. Tai dar patupi poro dienų lizde. O tada jau gervės jos išsiveda. Būtent šito įvykio liudininku tikiuosi tapti ir keliauju prie vienos pelkutės pasidairyti. Gal jau laikas? Pelkutį užtikau. Gervės. Kažko įtartinai jo šitupi. Pabandysiu, jei pavyks arčiau prislinkti ir pasižiūrėti, kas ten vyksta. Toks įtarimas, kad jos čia ne vienas ir greičiausiai su vaikais. Tokiu metu turėtų jau ristis gerviukai. Gal bus jau ir įsiryti. Bandau atsargiai pažiūrėti. Tikrai yra gervė su gerviukais. Labai užstoja krūmai. Aš negaliu pasirodyti atviroje vietoje, nes gervės pabėgs. Gal vos pavyks arčiau prišliaužti. Dabar galima žiūrėti. Du gerviukai. Tupi lizde. Vaikšto šalia. Geras. Vienas tėvas pasislėpęs. Miške. Jeigu nebūčiau anksčiau pastebėjęs, jis mane būtų tikrai pastebėjęs. Jisai stebė aplinką, šalia mama vaikšto. Ir vilioja. Vilioja gerviukus. Į krantą. Neaugiai aš pataikiau ant to momento, kai gervės išsiveda vaikus iš lizdo. Bet priešais juos bala, jo ką plauks. Jo, be jokių problemų. Aina savo, kaip paskui višta viščiukai. Op, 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 op. Ir aš jų nebematau. Aš niekada nebuvau matęs gerviuko, esu kažkada užlipęs ant gerviuko, beveik tokio, nu jau stambaus, tai jisai ten klygnamas pabėgo ir aš pats įsigandau, vos nepabėgau į kitą pusę. Bet vat tokio mažuliuko,
niekada nebuvau matęs. Ir vat pamatyti tą patį momentą, kai gervė jau išvilioja iš lizdo savo vaikus ir jo iš to lizdo nusirita ir bėga per vandenį ir plaukia per vandenį, kaip ančiukai, nu, nerealu yra. Palaukęs, kol gervių šeimyną nueis, tyliai pasišalinau. Atvyksiu kiek vėliau patikrinti. Vėl atvažiavau į tas pačias vietas, kur kažkada tai buvo maži gerviukai. Reikia pasižiūrėti, kaip jiems sekasi augti. Kiek jų užaugo ir ar užaugo. Jau turėtų būti dideli stručiukai, dar neskraidantis, dar bus su tėvais. Reikia pabandyti prieiti, čia labai graži tokia pelkutė, šviesi, matosi visos pakrantės, tai man nebus sunku pastebėti gervės. Iš kitos pusės gervėm irgi nebus sunku pastebėti mane. Kad nieko nėra. Ateina. Lenda iš nendrių. Bent du matau. Suaugusius ir suaugęs kažką pagauna ir neša vaikui. Yra gerviukas. Oi, koks didelis jau. Koks tu jau stambus. Panašu, kad vienas. Ir kaip tik tai maitinasi. O tai man pasisekė. Grynas stručiukas. Visiškai. Visada sakiau, gerviukai yra visiški stručiukai. Iš lizdo išeina ir tada vaikšto toj maždaug lizdo teritorijai aplinkui, kur gali vaikščioti, kur vandens truputėlį mažiau, kur jiems paprasčiau būtų ir kur aišku nėra jokių plėšrūnų ir kur nėra jokio pavojaus. Tiek vienas tėvas, tiek kitas tėvas kažką suranda ir duoda. Pats toks didelis jau galėtų ir susirasti pats maisto, kažkokius vabaliukus renka. Taip prižiūrinčių savo vaikus tėvų aš turbūt nesu matęs. Jeigu vienas nuolat šalia vaikšto, padeda maitinti, suranda maistą, duoda tam gerviukui, kitas visą laiką stebi aplink. Visada. Tai va dabar neaišku, ar čia yra tas iš dviejų vienas likęs, ar čia visai kita šeima atėjusi, nes gervių čia aplinkui daug peri. Atskirti, ar gervių pora turi vaikų, tikrai nesunku pagal tėvų elgesį. Tuo metu, jeigu vat eini per mišką, ar per pelkę, ir sutinki gervę, kuri va, pasilenkė ir pradeda bėgti. Garantuotai yra kažkur tai gerviukas arba lizdas, jeigu tai būtų koks nors tenai balandžio vidurys, nes gervės jos iš karto nenuskrenda, o pasilenkė ir bėga, toks kaip partizanas. Ir jeigu netgi būna didesnis gerviukas, jeigu tas gerviukas būna jau, nu, dar neskraidantis, irgi gervės pasilenkė ir čiuk, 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 čiuk. Labai smagu stebėti tokį gervę. Jos nenori palikti savo vaikų, nenori iš karto pakilti ir nuskrist. Jos tiesiog nori nuvilioti tave ir dar nori kartu ir vaikai, kad paskui ją nubėgtų. O gerviukas yra įpratęs, jeigu ateina koks nors pavojus, plėšrūnas ir taip toliau, gerviukas iš karto gulasi ir slepiasi žolėje. Mano kolegos gamtos fotografai turi vieną slėptuvę, prie kurios fotografuoja šiaip visokius paukščius. O gegužės birželio mėnesiais gervės ten nuolat atsiveda vaikus parodyti. Tikrai ne kasdien jos ten lankosi, bet bandau laimę. Gal vis dėlto teiksis ilgakaklės parodyti savo atžalas ir man? Šiaip to namelio tu net nerasi, jis tokiai pelkės pakrašty visiškai, netgi bristi kad truputėlį reikia per vandenį, kad ten nueitum, aplinkui irgi šlapia. Ir vat prabrendi, įlendi tą mažiuką nameliuką, sėdi,
Panašu, kad gervės yra pripratusios prie namelio ir visiškai į jį nekreipia dėmesio. Šalia yra jų perėjimo vieta, pelkė, kažkur, kur yra daug vandens. Ir jos nuolat čia vedžiojasi vaikus. Pirmyn atgal, ateina, pasimaitina, apeina ratą ir vėl dingsta. Nežinia, kada jos pasirodys. Paprastai maždaug dieną tokiu metu jos išlenda. Pasivaikšto ir vėl grįžta atgal. Bet man labiau rūpi gerviukai ir kaip gervės su jais elgiasi. O iš viso nerealu būtų pamatyti tuos mažylius iš arti. Nes gervės labai saugo savo vaikus, nieko neprisileidžia. Bėga iš karto, slepiasi, ir patys vaikai slepiasi, ir šiaip juos sutikti visada būna labai sunku. Svarbiausia, kad gervės ateina, jos ateina visiškai be garso. Tu jas turi tiesiog pastebėti kažkur tarp krūmų vaikščiančius. Laukiu, varvinu akis ir liūdnai niūniuoju. Sėdžiu prie langelio, žiūriu pro langelį, gal ateis gervelą į mano pievelą. Neina. O kažkas sušmežuoja. Kažkas juda už medžio, bet dar tolokai ir matosi. Jo, gervės yra, tik neaišku, ar su gerviukais. Geras, išlenda čia. Tėvas arba mama pirma. Nu, turit vaikų. Vaiką bent jau. Dar vis slepiasi. Yra du. Geras. Vos į žolės kyšo. Na, ateikit arčiau. Vėl už krūmų pasislėpė. Tikiuosi, kad išlys arčiau. Aukšta žolė vos matosi. Bet yra du. Sustojo palesinėti. Tėvai maitina gerviukus. Patys lesa ir vaikam duoda. Jiems dabar turėtų būti apie 2-3 savaitės. Jau tokie ūktelėje stručiukai. Gal dar arčiau prieis? Net kvapą sulaikiau iš jaudulio. Nu, brenda čia. Geras kaip arti. Kaip faina būt šalia gervės, kai jinai nesupranta, kad tu esi šalia. Tėvas ir mama. Jau man į kadrą nebetilpa. O gerviukai vos žolėje matosi, bet irgi šalia risnoja. Kaip fainai vabalėlius gauda. Tėvai dar šeria gerviukus netgi tada, kada jau jie būna visiškai pilnai užaugę ir jau moka skraidyti. Tėvai labai prižiūri savo vaikus. Ir vėlgi, tėvai nepalieka nei sekundėjai savo vaikų, vaikšto visada aplinkui, tie gerviukai maklinėja iš paskos, mokosi maitintis. Ir paskui vat pabūna, praeina kelis ratus ir vėl nužirglioja į pelkę. Nu, ateini į slėptuvę, pasėdė 3 valandas. Ir ateina gervės. Beje, gerviukai skraidyti pradeda gana vėlai. Dažniausiai tai būna antroje vasaros pusėje. Kai jau visiškai užauga, išmoksta skraidyti ir vat tada kartu su tėvais jau lekia į susitikimus su giminėjim. Tada jau prasideda pasimatymai su giminėjim po truputį, paskui tie pasimatymai dažnėja, tada jau didesniais būriais pradeda skraidyti ir prasideda rudeninė migracija. Bet gervių šeimos neišyra. Jaunikliai nepaliekami likimo valiai. Kaip tą daro gandrai, kurie savo vaikus vienus į Afriką išsiunčia. Nors ir tame būryje vis tiek šeima yra šeima.
yra šeimos vienetas, vis tiek gerviukas bus su savo tėvais. Jie nėra atskirai. Jie būna kartu, visada kartu. O taip mėnesį paskraido, pasimaitina laukuose, pamiega pelkėse. O tada, esant geram orui, pakyla į viršų ir skrenda linkų Ispanijos. Jeigu reikėtų įvardinti stiprią šeimą, tai gervių šeima yra ta šeima, kur iš tikrųjų yra tėvas, mama, gerviukai, vienas ar du. Ir tuo metu jie tikrai būna kartu, tuo metu prižiūri vienas kitą, labai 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 saugoja. Gal dėl to lietuviai taip ir myli tas gervės? Štai koks tas gervės gyvenimas. Jaunikliai subręs tik trečiais, ketvirtais metais. Iki tol jie klajos, mokysis šokti, kartu su draugėmis ir draugais nuolat grįš į gimtinę, o jau subrendę čia susiras porą ir patys susilauks kokioje pelkutėje mažyčių stručiukų.